Šiandien laidoje kalbėsime apie tai, ko pasaulis pavydė Nvidia investuotojams, kaip Bezosas ispanus pradžiugino, dėl ko verkia aukštakulnių mėgėjos, kaip vieno šuns mirtis kripto pasaulį sudrepino, kaip temų naujus juserių Super Bowl čempionate viliojo, kokios bėdos kamuoja Grigeo grupė, kaip niekšai ūkininkai Akola grupę skendino ir daugelis kitų naudingų bei įdomių dalykų. Na, iš tavęs visą laiką paprašysiu tik tai vieno dalyko, spustelti like mygtuką, pakomentuoti kažką, kad šitas video būtų labiau matomas YouTube algoritmams ir žinoma, jeigu šitos naujienos tau yra įdomios ir manai, kad jos yra naudingos ir įdomios kitiems, pasidalinti juos su savo draugais ir kolegomis. Nu, o dabar važiuojam! Kol vieni įnirtingai ruošiasi ką tik atėjusiai vasarai, pasaulio investuotojai taip pat bando patobulinti savo kūno linijas. Tiesa, tą jie ketina daryti tuštindami ne savo riebalų atsargas, o piniginės. O jas tikrai reikės pakartyti norint įsigyti Nvidia kompanijos akcijų. Visai nesiniai šios tech gigantės kaina perkopė simbolinę $1000 žymą. Ir panašu, kad tuo reikalai nesibaigs. Kompanijos pirmojo metų ketvirčio rezultatai eilinį kartą viršio visų analitikų lūkesčius. Per 3 pirmus mėnesius bendrovė sugeneravo 26 milijardus apyvartos, o tai net 262% daugiau nei pernai per tą patį trimestrą. Dar įspūdingiau paaugo įmonės pelnas, iki beveik 15 milijardų. Kas sudaro net, tik nepridėk į kelnes iš nuostabos, kosminį 628% prieaugį, lyginant su praeitų metų rezultatais. Išspausti virš 50% pelno išgautos apyvartos, čia tai bent pavydėtinas sugebėjimas. Beje, pavydas užkoduotas ir pačiame kompanijos pavadinime, sudarytame iš kelių žodžių sampalaikos. NV reiškia New Version, nuo Nvidia verčiant iš lotynų kalbos simbolizuoja trečią mirtingą nuodėmę – bamba greužianti pavydą. Pavydėti belieka ir tiems, kas turi prispirkę šios kompanijos akcijų senomis kainomis. Pavyzdžiui, aš irgi esu prispirkęs senomis kainomis, nedaug, bet esu šiek tiek užsipirkęs gerom kainom. Vien tik nuo šių metų pradžios Nvidia šersai jau padarė double upą ir pabrango daugiau nei 100%. Gal ir tu esi tarp šių laimingųjų, jei taip pasidalink savo patirtimi komentaruose. Nu, jeigu nori nepraleisti mano daromų investicijų, nepersniausiai viešai padariau savo investicinius portfelius, kuriuos susiprenumeravęs, žinoma, tam turi turėti vertybinių popierių sąstą, bet vėlgi, kaip jį atsidaryti, nuorodą gali rasti šio video aprašyme, kaip ir mano investicinius portfelius, kuriuos gali sekti ir po to gauti notifikacijos kiekvieną kartą, kai aš kažkur investuoju pinigus ar kažką parduodu. Taip kad sek mane ir tikiuosi, kad mums kartu pavyks užgaudyti tikrai sėkmingų investicijų. Dar didesnių procentų kompanija padidino savo mokamus dividendus. Jie po šio ketvirčio išaugo net 150%. Tiesa, čia tai siūlau nepasimauti. Įmonės dividendinis pajamingumas šiuo metu siekia viso labo 0,04%. Suploji 1000 baksų už akciją ir gauni 40 centų dividendų. Skamba idiotiškai, bet taip jau yra. Nu, kaip jau sakiau, jeigu tokie dividendai tavęs netenkina, pasižiūrėk mano pasyvių pajamų dividendinius portfelius, juos aš nepersniausiai padariau viešus ir nemokamus. Vienas iš jų taikosi į maždaug 25% metinį pelningumą. Grįžkime prie Nvidijos. Kadangi išleisti štuką baksų vienai akcijai, malonumas prieinamas ne kiekvienam mirtingajam, Nvidija ir čia rado išeitį. Iškart po ketvirčio rezultatų paskelbimo kompanija pranešė ir apie ketinimą splitinti savo akciją santykiu 10:1. Tokiu būdu norima dar labiau paskatinti individualių investuotojų, tokių kaip tu ir aš, susidomėjimą šią bendrovę. Ką tai reiškia, kad jeigu tu turėjai vieną Nvidia akciją, po splito turėsi 10 Nvidia akcijų, kurių kiekviena verta po $100, iš principo turėsi tą pačią savo investiciją, kurią turėjai prieš tai, tiesiog daugiau akcijų. Beje, dar vienas dėmesio vertas faktas. Šiuo metu Nvidia yra verta tiek pat, kiek ir visa Kinijos akcijų rinka, o juk 1995-aisiais, antraisiais savo egzistavimo metais, kompanija vos nebankrutavo. Išleidusi savo pirmąjį lustą, įmonė išmetė į balą $10 milijonų ir buvo priversta atleisti pusę iš 80 savo darbuotojų. Tai va taip. O štai nemažai naujų darbininkų greitų metu prireiks kitam Amerikos gigantui Amazonui – 17 500, jei jau būti tiksliam. Būtent tiek darbo vietų tikimasi sukurti investuojant $15,7 milijardus į naujų duomenų centrų kūrimą Ispanijos autonominėme Aragano regione. Apie tokį grandiozinį planą Bezoso kompanija paskelbė gegužės pabaigoje. Investicija išties ne miniatiūrinė, tačiau kas tie 15 milijardų įmonei, kurios rinkos kapitalizacija siekia beveik $2 trilijonus. Plus tai ne vienintelis kompanijos pasižarstymas pinigais. Vien tik šiais metais panašus ilgalaikiai projektai pradėti vystyti Meksikoje, Singapūre ir Saudo Arabijoje. Be to, pastaruoju metu bendrovė įnirtingai developina daug kainuojančią futuristinę pristatymo sistemą Prime Air. Ten pagrindinių kurjerių vaidmenį atlieka maži dronai. Įsivaizduok savo, sėdi savo sekmadienį, žiūri eilinį pinigų pulso epizodą ir tik bam, dronas numeta tavo siuntą tiesiai tau ant galvos.
arba ant vejos. Nu, čia jau kaip pasiseks. Palaimingai snuduriuoja siestoje, Amazon investuotojai nesnaudžia. Šio vaizdo įrašo filmavimo dieną vieną įmonės akciją gali pasigriebti už maždaug $180, o per paskutinius metus kompanija jau pabrango apie 59%. Bendrovės tikeris, jeigu tu norėtum investuoti, yra AMZN, beveik kaip Amazing. Tiesa, ne taip fuckingly amazing atrodo situacija, jei ją žiūrėsim iš dividendų mokėjimo perspektyvos. Sakoma, kad šikštuolis moka du kartus, o va taupusis Bezosas mokėti dividendų taip ir neprisiruošė ne kartą per visą įmonės gyvavimo laikotarpį. Tiesa, liežuviai plaka, jo greitų metu tai gali pasikeisti, o Amazonas nori pasekti Google'o ar Metos pėdomis. Juk kažką su tokiomis uždarbamų pinigų krūvomis reikia daryti. Beje, jei ir tu laikai savo laisvus eurus čiužinyje ar senamadiškoje kojinėje, užsuk į mano svetainę pociūnas.lt ir užsiregistruok į nemokamą konsultaciją. Jos metu vienas iš mano komandos narių pasigilins tavo situaciją ir padės susidėlioti tavo poreikius atitinkančią taupimo bei investavimo strategiją. Aš rimtai, nelaikyk pinigų neįdarbintų ir apskritai pradėk investuoti. Kitaip ateitis bus labai miglota. Turi suprasti, jog investavimas gali ir tikrai padarys tave turtingu. Duosiu vieną iš pavyzdžių, jog ilgalaikis laukimas investuojant atsiperka. Jei pavyzdžiui, Amazon IPO metais, tai yra 1997-aisiais būtum investavęs į šią kompaniją $1,000, šiuo metu vietoj jų turėtum stulbinančius $1,9 milijonus, beveik $2 milijonus. Panašu, kad puikų strateginės ekspansijos planą šiais metais turi ir kita JAF įmonė. Susipažinkite su Deckers Outdoor Corporation. Amerikietiškasis avalynės platinimo veteranas, batus siūvantis jau pusę amžiaus. Jei nesimatęs jų produkcijos Danijoje ar batų kalne, ne bėda. Apie garsiausius Deckerio batus Uxus tikrai esi girdėjęs. O būtent jie ir yra pagrindinis kompanijos pajamų šaltinis. Taigi žiūrime, kas rašoma įmonės buhalterinėje knygoje. Per paskutinius metus kompanija savo apyvartą padidino 18%, nuo 3,6 iki $4,3 milijardų. Tikimasi, kad šiais metais bendrovės pajamos padidės dar bent 10%. Skaičiai netokie įspūdingi, kaip anksčiau aptartos Nvidijos. O vat kainų panašumas bado batus. Atsiprašau, akis. $1,032 už vieną akciją šio filmavimo metu. Tad nauji kainų rekordai laužiami ir šiuo atveju. Bendra įmonės rinkos kapitalizacija siekia 26 milijardų žaliųjų, o vien tik per dieną po metinių rezultatų paskelbimo ši vertė padidėjo maždaug 8%. Matyt, seni batai investuotojams jau buvo nutrynę pėdas. Tiesa, nuospaudų, tai yra nuoskaudų Deckersų akcininkai gali turėti ir daugiau. Batsiuviai ne tik patys basi, bet ir savo pirkėjų dividendais lepinti neskuba. Tiesa, jei būtum investavęs į šią kompaniją lygiai prieš 5 metus, tavo investicinė grąža siektų 600%. Mano galva, dėl tokių skaičių kalti ne tik geri įmonės rinkodaros specialistai, bet kaip ir visada senasis gerasis COVID-as. Ar žinai, kad nuo pandemijos pradžios aukštakulnių pardavimai visame pasaulyje smuko daugiau nei 70%? Karantinai jau seniausiai atšaukti, o vat špilkių rinka ir toliau sėkmingai merdė. Ko žinoma, tikrai nepasakysi apie Deckersų finansinę padėtį. Taigi sakome rest in peace aukštakulnių madai, įsispirėme į patogius sandalus ir tipename pasižvalgyti, kokie finansiniai vėjai pučia kitose pasaulio žemynuose. Štai Azijos kontinente taip pat skamba laidotuvių maršas. Pasaulis neteko dar vieno itin garsaus gyvūno, kabosų šuniuko. Pala, Jori, čia juk investicinių naujienų laida, prie ko čia keturkoji? Pasirodo, šis 18 metų Shiba Inu veislės šuniukas buvo Dogecoino veidu. Paradoksalu, tačiau jo mirtis metė šešėlį įprastai gyvybingai kriptovaliutų pramonį, o užuojautą puolė reikšti tokie veidai kaip Elonas Muskas ar Eterio įkūrėjas Vitalikas Buterinas. Na, o kriptovaliutų mylėtojai lydėti šuniukų į paskutinę kelionę nesuskubo. Priešingai, per kabosų mirties dieną Dogecoino kaina pakilo 5%. Bitcoinas per tas pačias 24 valandas pabrango $500, na, o kitos kriptovaliutos į šį įvykį iš vis nesureagavo. Beje, ar žinai, kuri pasaulio šalis pirmauja pagal gyventojų turinčių kriptomonetų procentą? Niekada nepatikėsi, tačiau tai Jungtiniai Arabų Emiratai. Čia net 27%, beveik trečdalis turi įsigiję vienos ar kitos kriptos. Abu Dabijui užnugarį kvepuoja Vietnamas ir smarkiai nuo jų atsiliekanti, tačiau trečią vietą išlaikanti Amerika. Na, o šalimi, kurioje yra daugiausiai kriptovaliutų savininkų, užtikrintai tapo Indija. Tokių čia net 157 milijonai gyventojų. Na, jeigu ir tu esi kriptovaliutų fanas, kaip ir aš, kviečiu tave prisijungti prie Lietuvos kripto klubo Discord'e, kur kartu su savo srities profesionalais diskutuojame, kas vyksta kripto pasaulyje, bei dalinamės savo portfeliais bei daromis investicijomis. Nu, jeigu neturi Discord'o, visada gali pasidalinti savo kripto kelionės patirtami komentaruose. Nagi, greitai prisipažink, tai ko ten turi prisipirkęs? Ką?
Na, kol vieni savo lėšas leidžia skaitmeninės valiutos įsigymui, kiti pinigų švaisto pirkdami nereikalingą šlamštą. Ramiai, tikrai neketinu vėl pasakoti apie Alibabos parduotuvę. Šią savaitę pasaulio naujienose trendina kita lietuvių pastaruoju metu pamėgta temų internetinė prekybvietė. Pasirodo, jos motininės kompanijos Kinijos PDD holdingo rezultatai pernai šovė aukščiau nei toje pačioje Kinijoje išrasti fejerverkai. Beje, Konfucijaus tėvynė ir mūsų dienomis išlieka didžiausia fejerverkų gamintoja ir eksportuotoja pasaulyje. Bet šį kartą ne apie tai. Taigi, tiesioginis Alibabos konkurentas paskelbė, jog pirmojo fiskalinio šių metų ketvirčio pajamos išaugo net 131% iki 86 milijardų juanių arba 12 milijardų JAV dolerių. Šiuo metu viena kompanijos akcija kainuoja apytiksliai 157 dolerius, nors prieš metus už ją reikėdavo sumokėti viso labo 60 baksų. Tiesa, 2021-aisiais kainavo ir 200 dolerių už vienetą, tačiau what's happened in karantinę stays in karantinę. Na, o dabartiniu metu įmonė koncentruojate ties ilgalaikės vertės ir santykių su klientais kūrimu. Beje, ar žinojai, kad temų sparčiai plečiasi ne tik Kinijoje ar Lietuvoje, bet ir visame pasaulyje? Vien tik JAV Super Bowl čempionato metu PDD dukterinės kompanijos reklama sukosi tiek kartų, kad temų tapo daugiausiai kartų parsisiųsta programėlė Amerikoje. Akivaizdu, kad nauji platformos useriai labiausiai domisi futbolo lygą nei savo mobiliųjų prietaisų saugumu. Na, o su saugumu Kinijos programėlės tikrai turi dviprasmišką santykį. It's complicated, kaip pasakytų Facebook'o santykių statusas. Anyway, mano manimu, ateitėje bus labai smagu žiūrėti, kaip du Kinijos drakonai, PDD, kuriai priklauso Temu ir Alibaba, bando nukasti vienas kitam galvą. Taigi pasimame popcornų ir įdėmiai stebime šią beveik kung-fu kovą. Na, o Europoje taip pat vyksta gan įdomi dvikova. Kalba eina apie Banko Bilbao Vizcaya Argentaria, geriau žinomos BBVA vardu, groboniškus kėslus. Beje, kai pirkau kotedžą Tenerifėje ir aš kalbėjausi su šiuo banku. Pasirodo, viena didžiausių finansinių institucijų pasaulyje nori pietums suvalgyti savo mažesnį varžovą. Kita ispanų bankas Sabadelį. Dienos pietų kaina 12,2 milijardai eurų. Tiesa, kol kas BBVA apetitą malšina tiek patys Sabadelo akcininkai, tiek šiam susijungimui neįtin prijaučiantis Madrido valdantieji. Anie nuogastauja, kad antro ir ketvirto pagal dydį šalies banko susiliejimas gali turėti neigiamų komercinių padarinių bei pakenkti visai finansiniai valstybės sistemai. Visgi panašu, jog bent jau kol kas šį batlą laimi Sabadelis. Nuo metų pradžios jo akcijų kaina jau yra išaugusi 70%. Banko dividendinis pajamingumas siekia maždaug 3%, o bendra kapitalizacija viršė 10 milijardų eurų. Tuo tarpu BBVA, turintis 6 kartus didesnę rinkos vertę, turi tenkintis viso labo 19% siekiančių vertės prieaugių. Tiesa, žvelgiant iš dividendų perspektyvos, BBVA ženkliai lenkia savo oponentą. Šio banko dividendinė grąža siekia 7%. Taigi, choice, ką pasirinkti, kurio banko akcijų siūlytum įsigyti tu. Jei Iberijos pusėsilė krūtančios įmonės tavęs nevilioja, laikas pažvelgti, kas įdomesnio vyksta mūsų Lietuvėlėje. O čia lietus nors ir nelyja, tačiau finansinė padangė vis tiek gan apsiniaukusi. Apie tai plačiau galėtų papasakoti kartono ir higieninio popieriaus gamybos grupė Grigeo Group. Pasirodo, per pirmus 3 šių metų mėnesius įmonė uždirbo 5,2 milijonus eurų prieš apmokestinimą. Lyg ir neblogas rezultatas, tačiau pernai per tą patį ataskaitinį laikotarpį ši suma siekia beveik 10 milijonų. Kažkas turi problemų tūlike? Be to, grupės pardavimai taip pat smuktelėjo dešimtadaliu, o grinasis kompanijos pelningumas apsikakojo, tai yra susitraukė nuo 15% iki beveik 9%. Pati Grigeo visą kaltę verčia ne pablogėjusiems tautiečių higienos įgūdžiams, o mažėjusiems produkcijos kainoms. Nuo kad tualetinis popierius pinga, šitą pastebėjau net ir aš. Visgi neįtin sėkmingo finansinio ketvirčio kvapo taip lengvai neišvedinsi. Kita vertus, jei mėgsti lietuviškas įmonės, Grigeo gal ir nėra toks jau blogas variantas. Kompanijos dividendinis pajamingumas siekia 6,7 procentų. Jei būtum nusipirkęs grupės akcijų prieš metus, dabar džiaugtumėsi 22,5 procentų siekiančių pliusų. O ar šiaip, liaudės išmintis sako, jog šikti reikia visiems, tad potencialo šį įmonę, sakyčiau, tikrai gali turėti. Žinoma, jeigu užsimerksime į prieš tai buvusius skandalus. Na, o didžiausia Baltijos šalių žemės ūkio ir maisto gamybos įmonių grupė Akola Group arba buvusi Linas Agro Group kamuoja kitokio pobūdžio bėdus. Visai nesiniai paaiškėjo, jog per paskutinius 9 mėnesius grupė gavo 1,1 milijardo konsoliduotų pajamų, tai yra 25% mažiau nei per tą patį laikotarpį ankstesniais metais. Dar baisiau atrodo skaičius figuruojantis grynojo pelno lysvėje, tai yra eilutėje. Jis smuko visais 63% iki viso labo 9 milijonų eurų. Pasak įmonės finansų direktoriaus, dėl viso šito finansinio jovalo kalti niekšai žemdirbiai. Tai pieno supirkimo kainos jiems per mažos, tai grūdų jie nenori parduoti už skatikus, o kur dar kaimynai Lenkai su
savo ūkininkų protestais ir traktorių demaršais. Žodžiu, viskas blogai. O ir šiaip, per 12 paskutinių metų grupės akcijų kaina yra nugarmėjusi 29% žemyn. Dividendų derliaus čia irgi nenusimato, tad ką daryti su šia kompanija kol kas neaišku. Dedame ją į savo watchlisto pintinę ir stebime situaciją toliau. Na, o tu, jeigu nori išmokti atskirti finansinius grūdus nuo pelų, privalai nuolat sekti visas investicinės aktualijas bei pasaulio naujienas. Nuo darbo Hebrite kurti visas naujienas, filmuoti jas ir dalintis su jomis tikrai yra nemažai. Taip kad tikrai būsime dėkingi nuo visos komandos, jeigu spustelsit like, parašysit komentarą, pasidalinsit šio video. Tai tau užtruks tik kelias sekundės, na, o mūsų komandai tai bus pats geriausias pastangų įvertinimas. Tikiuosi, kad prenumeruoji mano kanalą ir pasimatysime su tavim kitą sekmadienį kitame Pinigų pulso epizode. Iki! Karantina. Gerai, čia paskui. Karantina. What's happened in karantina? Stays in karantina. Man atrodo, kad. Gerai, tinka. Quarantine. Tandien Tarantino. Kaip atinei pirmą anglų pamoką. Aš moku angliškai. Tai jau. Agurks, mašin, lietų. Very speak very good London. Kalba eina apie Banko Bilbao Viskaja Argentaria. Geriau žinomu BBVA vardu. Geriau žinomu Geriau žinoma Tai kaip, bet taip parašyta. VA. Kalituškai. BBVA. Arba skaip. N18 uždėkit čia video.